Ого, kiek avyčių. Mes į vėl bulbikių kasti varom. Aha. Kas čia buvo? O. Užstrigo dabar. Man tai garsas šie gaunas, kad rat labai. O tu jau vietų pratį. Reduktorių. Įvaržas man dabar yra. Apsisuka Kęstuks, bandai iš kitą galą. Kardans buvo pastrigęs, tai daugiau žemių pasidavė. Jau galvom, kad rimčiau kažkas bus, kažkas gerai. Einu biškį bulbikis atmėsiu. Nesutraiškit. Vienu žodžiu visas gera. Tai labas rytas, anakart ten sakė nesisveikinamės iš karto. Labas rytas, sveikinamės mes. Visą laiką mes sveikinamės, o labai skubėjomės. Ten iš tikrųjų buvau kitaip biškį sugalvojęs, bet kai visada pritrūka laiką ir taip gaus. Simontuot kitaip galvoju. Labai nepykit, mylim, bučiuojam. O, man meilės priepuolis užėjo. Nu ką, biškį pagriuvom čia švelniai. Nu nepagriuvom, čia negali vadinti pagriuvom. Nu kaip sakiau, ką kardans pastriga. Nu, pastriga biškį. Įsiklyniai žemė šlapia, vakar lyja. Ten yra apsidėvėjęs jau biškį užstriga. Nu plius dar vakar lyja. Ir lyja, jo. Jam paliekam tą įsijungti iš viso. Šiandien vėl trysi. Rodan Kepuraitė prie mūsų prisijungė. Nu bet ir su raudona kepurė. Gerai, einam, kas kol saulė neišlinda. Na, ten kur buvo komentaras, mačiau, buvo, kad kodėl ne su Ana kasam. Buvo, ten ne vienas, ten du buvo. Šitama, trašinėjau. Dar, nu, iš tikrųjų, gal kitą savaitgalį ir pamėginsim. Bijojom tai, kad yra labai dar lubena tų bulvių minkšta, taip lupas ir gali nudaužyti labai tas bulves. Tai... Nu, tasai, kur pirkom, sakė šeimininkas, kad tai šeimininkas pardavėjas. Tai va, todėl ir nekasam, su šitą pasikasam ir užtenkam. Čia kol kas po vieną brūkį čia į dieną, tai čia mums... Nu, kažkaip valandžikiai viskas. Na, čia nieko baisaus nėra. O kitą savaitgalį jau vis tiek turbūt jau panašiai link to didžiąją jau gal pramėginsim. Mes jau lubeną užsidėję, nebėra tokios kuros, kur jin tokia, nu, voluojasi, ne dabar švic jau kitokį, kas savaitę jin stipriai. Nes ir laik bandyti. Jo, reikia išmėginti. Tai va tiek. Linkėjimai visiems nuo Raudon Kepuraitės.
Nu, tai gerai tam kartui tiek. Tam kartą eina iš namo. Tai gerai. O aš tai neinu, važiuoju. Modė kažkoks maišus tampa. Ką čia vėl? Šiandien dovanų gavau. Čia irgi dovanų gavau. Sakė, kol bulves kasim. Sakė, kur jaunieji ūkininkai yra. Ne, rimtai? Nu, o. Sakė, man nereik. O, Piln. indeliai. Tai dar viduje yra tam prie bulvių. O, irgi kažkas iš ten viską palauk, papas. Normaliai. Ačiū. Didelis ačiū. Jo, mums eis. Jaunieji. Čia dar indėlį gavom. Ten, Na, čia kur padėjai? popierinė. Nu, ten padėkim. Kažkur O, čia dagiklikė dar kokia gera. Suprantu, kaimynė, nu, iš čia kažkur iš šalia. Irgi užvežė, karoči. Gal irgi žiūri, ačiū. Bet čia Ačiū. geras, maišiukas, kol bulves kasim. Nu, Dar kalėdos nuolė, bet jau prasidėjo dovanas. nu tikrai, va, nuoširdžiai ačiū. Nu, o šiandien mūsų derlius šiandieninis. Šį kartą į kaušą netilpa. Ne, biški daugiau gavos bulvių. Gal biški vagas pailgiai. Gal bulves paaug. Biškai gali ilgiai į tą pusę, bet ne ant tiek, gal. Nu ką, susitvarkyt maišiukus, ane? Viskas, judam. Ir viskas judam. Žadėjau eit pailsėti, bet prisiminiau, kad aš kaime. Ema, čia tik pailsėti gali tik žiemą. Ir tada tik kaimėgi. Nu ką, judam. Lauks pas nesusilekščiuos. Rodos lietus kaukas. Biški žolės ravėjau. O keliuką. Šiandien oras ant lietaus. Mes su Modė, kai visą laiką tokių orų, ką nors sugalvojam statyti. Nu, bet prie šilmanį čia, šilmanį. Dar, na, šilta. Nusprendėm, kad šits namelis jau nebereikalings. Pasikeitė čia mūsų tie planai. Nusprendėm čia pastatyti malkinę. Nu tokia, Pašiūrį. ne malkinė, nu pašiūrį. Kad būtų šiltnamiai pavasarį kom šildyti šalia malkas. Nes vis tiek reikia nuo kiemo patraukti. Salimais. Jo, tai čia biškės šitą perdarysim, stogą paliksim, šitą panaikinsim. Stogą pakelsim. Nu, stogą pakelsim, valgykę sunešim. Maždaug valandžikę ir viską padarysim. Pavasaris viskas valandą. Valandą, Bet viskas valandą. viskas valandą. Nu ką, gerai. Prigeriam per valandą. Nu nėra kada, nu, viską reikia daryti greitai, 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 greitai. Gerai,
šeimuotė su gimtadieniu. Nebelauk iš tų gimtadienių. Pasena visai. Užurdavau. Jūsų sveikatai ir tavo sveikatai. Nu, sveikatą. Vėjas belė koks. Nu čia dabar gavos jau užuovėje. Mūsų konstrukcija, viskas kiaurai šviečia, prapūs, išdžiūs. Bus jėga, parodys iš kitos pusės. Čia šito medžio prasmė, šiaip dėl grožio. Bet iš toli prikolinė. Taip, prikolinė atrodė, o šitos pusės pilna. Langs neužsidengia. Po stogiukų, čia galvojam, kad uždengsim žiemai. Nu, kai jau gal ne žiemai, rudeniop labiau. Nu, dabar tegu puči. Čia tą vieną kažko išlindus tokį. Nes dažniausiai iš tos pusės lietus ly, tai pridengsim, kad čia nebūtų niek. Kai statėm, buvo šmėsteliujus mintis mum, kad mum netilps čia, kiek vasą malkų pasilikė. Tai čia buvom skaičiavę, kad 3 eilės turės tilpti, dar 3 net nepradėjom ir čia dar lika vietos. Na, žodžiu. Kaip visada, vaizduotė biškį mumis apgavo. Nu, rodo, ten 3 eilės, o ten eilė. Tai va, dabar lika tik tai tuščia vietikė. Nu, jėga, einu parodysiu, kur tuščia vietikė lika. Nebėr malkikių. Suvežėm. Ten tos irgi visas jau supjautas. Čia tas pabaigsiu kraut, nuvalyti kiemą. Visą. Ir iš malkų pusės gali laukti žiemos. Malkas, Mes skandėkime malkas. Vienas iš internetinių draugų atsiuntė, kaip jie turi pasigaminę valyti česnakam. Aš ten buvau kėlęs video, kaip pjausto česnakų laiškus su siaurapjūkliu. Ne laiškus, o šaknis. Tai jie mane atsiuntė, kaip pasidarė, turi savo sistemą tokią. Svogūnam ir česnakam. Tai aš namie apsidairęs radau visas reikiamas detalės. Galvoju, jis išmėginsiu. Jeigu atsiuntė, reikia pamėginti, mažuką. Gal žymiai patogiau ir geriau. Tai va, kol aš einu išmėginti, jūs pažiūrėkit jo variantą. Turim jums pasiūlymą. Matėm vaizdyraštį, kad pjovas siaurapjūkliu česnako svogūnus. Tai čia lygiai tą pat galim padaryti su kombainu paprastu dalgės peiliuku. Prisuktų prie metalinės juostos ar kažkaip kitai pritvirtintų. Tai labai patogu tiek česnakam, tiek svogūnam. Tai paprasčiausiai nupjauni šaknį greitai ir nupjauni kotus. Ir taip gali tiek česnaką, tiek svogūnus valyti. Nu va, atėjau iki šiemetinių svogūniukų derliaus. Tuoj va išmėginsim, kaip čia kas gaunas. Šiaip manau, kad visai viskas gerai bus. Tuoj žiūrim. Nu ką galiu pasakyti? Super. Jėga. Ačiū. Tikrai ačiū. Šiandien planuose biškį pasiruošti Aną kitam savaitgalį.
visiems. Čia vadinasi naujas telefonas, teleskopinis. Matėt tokį išradimą? Kaip sakiau. O. Nu da, tokių čiūdų nesu manęs. Mikrofonas viskas palei lūpas yra. Kokia didžiai yra. Geras toksai. O. Viskas matos. Nu va, ir pasiruošėm. Lika tik tai šlangą pasikeist, bet šlangas neturim. Kažkaip prasimasim. Nu, šlangą čia greit pasikeisim. Engelę neturim, išmėginsim. Šiaip nežinau, kitą savaitę kasim, nekasim. Neaišku. Neaišku, koks oras bus. Nu, bet šlangą atsivešim, manau, ant tuščios eigos vis tiek pasileisim. Nebenuvažiuosim biškį. Pasižiūrėt. Nu, pramėginti. Nu, žodžiu, išbandysim. Bent jeigu orai leis. Tai va, tai žodžiu, pianą valkai tęsime. O šiam savaitgaliu ir tiek. Oras jau blogėja jau. Papurški. Papurškinas, planuose matos lyn. Vėjas ne į tą pusę, tai kol kas negauna. Jo, savaitgalis prabėga taip, savaitės bėg taip. Jo, viskas labai greit. Kai šia vasaras lika 3 savaitės lygiai. Lygiai 3 savaitės. A jums irgi taip laiks reit bėg? Nes šie ateini pirmadienį, atrodo pirmadienį, čia žiūri antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, Važiuoju į kaimą ir vėl pirmadienis. vėl pirmadienis. Nu, žodžiu, viskas labai greit. Nu ką, tą gaidą ir baigiam. Jeigu iki galo peržiūrėjot, paspaudžiam laikelį, pašėrinam, pakomentuojam būtinai. Kas neužprenumeravę, užprenumeruokit. Tai po komentarą galit bent į 3 taškiukus uždėti, kai ten vien sakė youtuberis. Mums nuo to geriau, daugiau mums tipo mata. Greičiau surinksim 1500, nebedaug belik, 80. Na, 80 dalika, tai kažkur iki Gal dabar rugsėjo, jau mažiau, šiai vidurė. Man jo kažkur rugsėjo vidurys spalio, dar rugsėjo vidurys, rugsėjo gausi. Tai manam, jeigu surenkam 1500, paruošinėjam bulvę, kaip ir pernai, atvešim į namus. O vieną dalį mažą galėsit į čia atvažiuoti, kas Nu, aplink. jeigu norės. Jeigu- Ne, nu bus aišku, kas išreikš norą, tai Tai yra aplink. atskirai vis tiek surašysim ir Kas aplinkui žiūri, ar galėsim važiuoti čia pasimti. o kažkas sustoja prie mūsų skelbimo, pristabdė, nežinau ką padavinėjom. Žiūrėk, Atvažiuoji. važiuoju. Tai kažkas. gerai, tada taip ir Gerai. baigiam. Smūgis klientai, jums geras savaitės.